Sveiki. Kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Norgilų kaimo bendruomenė pradėjo renovacijos darbus. Koks abiturientų skaičius yra mūsų rajone ir kaip jis kinta? Į posėdį rinkosi jaunimo reikalų tarybos nariai. Kas jau kas, bet Raseinių krašte yra stipriai išvystyta kaimų bendruomenių veikla. Prieš porą metų net 12 kaimo bendruomenių pasirašė kaimo plėtros projektus pagal priemonę vietos plėtros strategijų įgyvendinimas. Kaimo bendruomenės lyderių teikti projektai vertinant turėjo atitikti reikalavimus, tai yra turėjo būti visuomenės paskirties pastatų, etnokultūros paveldo objektų atnaujinimas ir pritaikymas turizmo ir piligrimystės poreikiams. 2011 metais kaimo bendruomenių vadovai pasirašė sutartis ir jiems buvo skirta po 300 tūkstančių litų užmanytiems projektams įgyvendinti. Beveik visi projektai jau padaryti, priduoti, užregistruoti, žodžiu sudėti visi reikalingi parašai ant spaudai patvirtintos ataskaitos. 13-ieji paskutiniai liko norgeliškiai, bandantys už 300 tūkstančių litų rekonstruoti seną, kažkada prekybai skirtą pastatą. Praktiškai tai jau yra metai. Šitas projektas stipriai vėlavo, todėl kad jis yra labai pagal savo apimtį didelis ir neužteka lėšų, todėl reikėjo ieškoti kitų variantų, kad vis dėlto tas pastatas atsidurtų tokioj bent padėty, kokio jisai šiandien yra. Va ir šiaip tai dabar jau, kaip sakoma, matyti šviesą tunelio gale ir manom, kad iki vasaros mes įkurtuvės irgi švesime. Vienos bendruomenės stipresnės, kitos bendruomenės silpnesnės, jūsų bendruomenė veiklė, energinga, dirbanti. Ar tas pinigų paskirstimas jums iš pradžių nepasirodė, toksai truputėlį, sakykime, keistokas, nes kitiem nereikėjo tiek daug darbo, o, sakykime, jūsų kaimo bendruomenė būtent reikėjo labai didelių investicijų. Mums buvo labai gera galimybė pasižiūrėti, sakykime, kitas bendruomenės, kurios vykdė panašius projektus pagal savo apimtį irgi gavo 300 tūkstančių, ar ne? Tai kaip mes su savininkais nuvažiavom į vieną bendruomenę ir pasižiūrėjom, kas už tokią sumą padaryta, tai tiesiog sunku patikėti, kad mes už tą pačią sumą irgi turim padaryti. Šiaip tai visi mums yra ir kaimų gyventojai patarė, kad geriau tą pastatą yra nugriauti ir statyti naują. Nes prasidėjo pamatų atkasimas, pamatų tvirtinimas, buvo rasti pamatai trūkę, tai praktiškai nuo pamatų mes tą pastatą kėlėm. Jau nekalbu apie tai, kad ir stogas konstrukcija keista, ir žodžiu. Apskritai, žodžiu, darbų apimtys labai didelės buvo. Ir tada jau mes tą klausimą iškėlim, bet tai, kaip sakoma, kiekvienas paklodė tempė į savo pusę ir visiems atrodė, kad jiems irgi to reikia. Sakykime, mes būdami antra bendruomenė pagal dydį rajone, tai ir turėdami va, tą pastatą, kuris buvo iki avarinio stovio buvo tas pastatas, tai ir kai reikėjo vat, padaryti tą pastatą, kokį mes šiandien turim, tai neveltui jisai tas tie darbai užsitėsi ir to papildomo finansavimo reikėjo. Ir žodžiu, iš tikrųjų buvo sunku. Pasak šios bendruomenės pirmininkės itin užsitėsi darbų pirkimas, mat didžioji dalis statybinių įmonių panorų sudalyvauti konkurse ir senai prekybinį pastatą pritaikyti bendruomenės poreikiams, savo darbų kainas pradėjo skaičiuoti nuo 500 000 litų. Bendruomenės vadovybė priėmė sprendimą atskirti darbus. Darbus, kuriuos pirks ir kuriuos gali atlikti savo jėgomis. Tad Norgėlų kaimo bendruomenės aktyvo dėka atlikti ardomieji senojo pastato darbai, surasti rėmėjai net iš Jurbarko pasirūpinę šildymo sistemą, kuri projekte net nebuvo numatyta. Vienas iš norgeliškių turintis savo elektros įrangos instaliacijos įmonė pasirūpino, kad šios bendruomenės namuose ne tik žvakės degtų. Tačiau šiandien Norgėlų kaimo bendruomenės namuose dar tikrai yra ką dirbti. Tai dabar mums liko, sakykime, liko plytelės, liko sanmazgų įrengimas, liko nuo dalinės iki pilnos apdailos, toliau liko židinys. Tai žodžiu, turėdami tai omeny, kad jau tų rėmėjų ir jau nebe, apskritai nėra kur jau ir ieškoti, tai turėdami labai gerą mūsų bendruomenės bičiulį ir draugą Česlovą Kenstavičių, pasikvietėme jį ir tiesiog išsakėm savo visas bėdas ir
toliau sekantis žingsnis buvo kalbėta su meru, buvo atvažiavęs ir meras Mielinis su pavaduotoju Sigitu Vaičium. Ir labai geranoriškai, labai tikrai geranoriškai ir esam labai dėkingi. Žodžiu, vat kaip tik vakar vyko kaimo reikalų komiteto posėdis ir yra išskirta 15 tūkstančių, kuriuos panaudojus jau praktiškai liks jau tokie, nu, gal mažmožiai liks, bet tai jau tuos vėl ieškosim, kaip pasidaryti. Aš noriu pasakyti, kad nežinau, kaip sakoma, yra, kai pakalbi su bendruomenių pirmininkais, tos mintys yra įvairiuose bendruomenėse yra skirtingos, bet aš tikrai dėkinga savo bendruomeniai. Kol kas mes labai tiesiog aktyvus ir optimistiškai nusiteikę. Tai kai reikėjo surasti, vat, sakykim, talkai ten, kai kalbėjau, vat, kai terasą reikia išsibetonuoti, ar ne. 9 vyrai, be jokių didelio. Reikia, tai reikia. Reikia, tai reikia. Tai tiesiog aš džiaugiuosi, kad tokių žmonių yra ir apie remontus kalbant, ir apie saviveiklininkus kalbant. Čia nėra taip, kad ten reikia stumti arba kaip. Nu, aišku, tai yra, nėra 100%, bet yra labai nemažas aktyvas, į kurį gali bet kada atsiremti. Ir aš galvoju, kaip aš tiem žmonėm padėkoti per tą atidarymo šventę, todėl, kad iš tikrųjų kai kurie tai tiesiog spindi optimizmu ir noru padėti. O pabaigai apie Norgėlų kaimo bendruomenės, kuri vienyje net 270 narių, taigi yra antra pagal skaitlingumą rajone po Raseinių kaimo bendruomenės Skaudulys, prabaudos tvenkinys. Pasak šios bendruomenės pirmininkės, keista, kad šio tvenkinio valymo darbų kokybė buvo aktuali tik šios bendruomenės žmonėms, nors didžioji dalis prabaudos miško ir tvenkinio lankytojų miestelėnai. Tačiau, kad ir kaip būtų gaila, bet situacija yra tokia. Pasak mūsų rajono vadovybės, prabaudos tvenkinio valymo darbai baigti. Popieriai tvarkingi, kaltų nėra. Kitas skaudus klausimas jūsų bendruomeniai tvenkinys prabaudos. Kokia ateitis, kas planuose, kas čia toliau? Šiaip tokį gražų rytą, pradėjus taip gražiai kalbėti apie būsimas įkurtuves, o čia to klausimu tai aš nesitikėjau. Ir kažkaip, žinokit, net nesinori šį rytą apie jį kalbėti. Aš tik žinau, kad tai jau yra viskas. Kad jau čia niekas nieko daugiau nedarys. Tai yra viskas. Ir liūdna todėl, kad aš iki šios dienos aš nesuprantu, kaip galima... Taip nesurasti tų galų, kaip meistriškai viską padaryti ir nieko nepadaryti, sakykim, popierį sutvarkyti ir tuo ir viską pabaigti, tai iš tikrųjų ir dabar mes šiais metais darėm užgavinių šventę. Viskas kiekvienais metais galvojom kažką vis naujo, kad žmonėms nenusibostų ir sugalvojom padaryti prabaudos pušinę šitą šventę. Dieve, aš pati nebuvau toj pušinė, ten toj vietoj iki šio momento, kol tos šventės nebuvo. Kokią mes gražią, unikalią vietą turime prie pat miesto. Ir kaip mes galėjom toliau gražiai būti ir žmonės, tiesiog aš įsivaizdavau, kada, kai buvo pradėta kalba apie tą prabaudos tvenkinio tvarkymą, tai aš galvoju, čia savaitgalis, tai čia žmonių bus pilna. Nu, ir nebuvo šią vasarą tų žmonių pilna ir dabar nežinau, ir rudeniop nebuvau nuvažiavus vieną pusę, kur vadinamasis tas jau ten ta polisio zona, kur tas smėlis galiu ten žoliai peržėlusi, bet tik tai tada jau ana buvo, sakykim, savivaldybės valdžia ana buvo, tada kai mus kvietė. Kad žodžiu, kad ką čia, kaip jūs galvojate, nu, tada mes supratom, kad tas geranoriškumas iš tikrųjų jisai ir liks, bet kai sužinojom, kad jau pakviečia mus, kaip sakoma, patvirtinti įvykusį faktą, kad jau viskas padaryta, mes galvojom, kad čia mūsų sukvietė su urėdu. Kadangi mes buvome įtraukti tą komisiją, kad dabar čia aiškins, ką jie darys, ir jie, kaip pasakė, kad šiandien mes paleidžiam vandenį, nu tai buvo tada daugiau negu šokas. Ir va tada dar kartą, aš tada, kai buvo savivaldybė tas posėdis, aš tada ir sakiau, kad aš labai norėčiau, kad va, šito tvenkinio tas tvarkymas nepasibaigtų tuo, kad žmonės vėl sakytų, nu nieko čia nieko naujo, pamatysi, tai buvo, taip ir nieko nepadarys. Ir tada... Buvęs meras gerbiamas Ačas tada lyg užtikrino, kad čia iš tikrųjų darysim, čia melioratoriai turės padaryti, nu ir viskas, ir pasibaigi tuo. Ir neturim to, ką mes galėjom turėti, sakykim, miesto pašonėje ir savo gyvenvietės pašonėje.
Praėjusią savaitę šimtadienį šventė virš 400 mūsų rajono abiturientų. Šiuo metu Raseinių rajone bendrojo lavinimo mokyklose yra 364 abiturientai ir dar apie 120 mokosi Raseinių verslo ir technologijos mokykloje. Šis skaičius yra gerokai sumažėjęs per pastaruosius 10 metų. Visoje šalyje mažėjant mokinių skaičių tenka uždaryti ir pačias mokyklas, o tai pajuto ir Raseinių rajonas, kuomet iš vidurinių mokyklų virto į pagrindines. Anot Raseinių rajono savivaldybės švietimo skyriaus specialisto, didžiausias abiturientų skaičius yra užfiksuotas 2010 metais. Tuomet mokykla baigė 470 dvyliktokų. Pirmiausia, tai sveikinu visus abiturientus, buvau Raseiniuose, kultūros centre, šventėje labai patiko, buvo puiku pabūti su pačiu kūrybingiausiu abiturientų grupe raseiniškių ir labai džiaugsmingai visą laiką leidau ir grįžau iš po jos irgi gerai nusiteikęs, manau, kad ir kitose mūsų gimnazijose buvo šaunų šimtadienį. Tai kiek dabar tų abiturientų čia šventė mūsų rajone šimtadienį? Bendro ugdymo mokyklose yra 364 abiturientai, bet abitūros egzaminus kartu pas mus laiko ir profesinės mokyklos. Mokiniai jų yra virš 100, apie 120 yra, sunku pasakyti, ar paprastai jie visi nelaiko egzaminų, kartais atsideda ir visokių kitokių priežasčių turi, bet praktiškai virš 400 abiturientų yra pasirengę ir laikys brandos egzaminus. Per pastaruosius metus kito ne tik mokinių skaičius, bet ir egzaminų tvarka. O tai, anot pašnekovo, yra geras švietimo politikų sprendimas. Kadangi bet kokia kita yra geras reiškinys ir liūdniau būtų, jei mes stovėtume vietoje. Aš turiu tuos skaičius ir prieš 10 metų kiek buvo ir kalbėsiu tik apie bendrojo ugdymo mokyklas be profesinės mokyklos abiturientų. 2005 metais buvo 440, o kažkur tai apie, sakykim, 2000-uosius, ne, apie 2010 metus buvo 470, kaip matot, 30 čia netgi daugiau, o paskui, reiškia, apie 10 metus buvo didžiausias abiturientų skaičius. Paskui pradėjo mokinių skaičius mažėti akivaizdžiai ir abiturientų skaičius lygiai taip pat, ir va šiuo metu turim 364, kaip minėjau. Tai per dešimtmetį yra sumažėję apie 80, o nuo to didžiausio skaičiaus, tai kai buvo pakėlimas, praktiškai apie 110. Dabar pati egzaminų tvarka, tai taip pat per dešimtmetį galima lyginti, kad jinai keitėsi ne vieną ir ne kartą. Kokie didžiausi galbūt tie pakeitimai iki šių dienų ir kokius jūs išvelgėte pliusus ir minusus tame? Patys egzaminai, kaip žinot, kada dabar yra stojamieji ir baigiamieji egzaminai ir tuo pačiu stojamieji egzaminai aukštasis mokyklas, aš galvočiau, kad tai yra geras reiškinys ir geras švietimų politikų sprendimas, bet aišku, šiek tiek tobulinti reikia bet kokią sistemą ir aš nemanau, kad mokiniai, kaip sakant, jeigu taip niekas nesikeistų, ar patys mokiniai būtų patenkinti, kad nu, jokia kaita nevyksta, nes tai dažniausiai ir būna, kai nevyksta jokia kaita, tai atsiranda nepasitenkinimas, o kai vyksta nuolatos pasikeitimai, tai dalis žmonių irgi tais pasikeitimas nebūna patenkinti. Tai aš pasakyčiau, kad pats egzaminų organizavimas iš esmės jis nekinta. Gal tik tai pradžioj buvo 4 valstybiniai egzaminai, paskui po truputėlį jų prisidėjo skaičius ir šiuo metu yra jau 11 valstybinių egzaminų, paskutinis valstybinio egzamino tapo geografijos egzaminas prieš porą metų. Ir dabar jau, kaip minėjau, yra 11 egzaminų, o mokyklinių beliko 4. Na, kaip žinom, lietuvių kalbos yra ir valstybinis, ir mokyklinis egzaminai. Tai dėl skaičiaus, skaičiaus didėjimas toks buvo.
kiekybinis, kaip sakant, pasikeitimas. Dar iš tokių pasikeitimų, vertinant, pavyzdžiui, egzaminus, iš pradžių buvo vertinimo komisijos tik tai didžiuosiuose miestuose, centruose, paskui rašinius imta taisyti savivaldybėse, buvo parengti vertintojai, lietuvių kalbos mokytojai. Na, o nuo šiemet vėl bus atsisakyta savivaldybėse vertintojų ir lietuvių kalbos brandos darbus vertins, valstybinių egzaminų vertins didžiosiuose miestuose parengti visos Lietuvos lietuvių kalbos mokytojai vertintojai. Na ir galbūt tokios naujovės atsiranda iš praktinės tokios pusės. Jeigu instrukcija jinai ir nieko nekito, tai, pavyzdžiui, mažėjantis mokinių skaičius priverčia arba priverčia dalyvauti tuose pokyčiuose. Sakykime, fizikos, chemijos, vokiečių kalbos mokinių renkasi labai mažai ir jeigu pasirenka mažiau kaip 22 kandidatai egzaminą, tokiu atveju jau yra priversti, mes esam priversti vežti į kitą savivaldybę, į kitą brandos egzamino centrą. Tai jeigu mokinių skaičius nemažėja, tai toje vietoje visiems viskas aišku, o dabar tiems abiturientams, kurių aš dar negaliu įvardinti, nes jie dar nepasirinkę šiai dienai yra, kas kokį egzaminą laikys, tai vat jeigu nesusirinks iš kokio dalyko reikiamas kandidatų skaičius, gausime vykti į Jonavą, Kelmę, Jurbarką arba Kauną miestą ir panašiai, priklausomai su kuo mes susitarsime, kas priims. Vakar Raseinių rajono savivaldybės mažojoje salėje vyko jaunimo reikalų tarybos posėdis. Nežinia, dėl kokių priežasčių į posėdį atvyko tik 4 tarybos nariai. Apsvarstyti tikrai buvo ką. Tai ne tik įvairius darbotvarkės klausimus, kurių šį kartą buvo 4, bet ir 2013 metų veiklos planą. Pirmiausia, aptarsime jaunimo reikalų tarybos vykimą į Tauragę, kur bus seminaras skirtas jaunimo reikalų taryboms nariam, tam, kad mes veiktume efektyviau, žinotume, kaip rašyti rekomendacijas ir panašius dalykus. Antras klausimas tai būtų labai didelis blokas dėl jaunimo problemų sprendimo plano Raseinių rajone 2013 metais. Jei mes žiūrėsime, detalizuosime, ką veikėme jau visus šituos metus. Trečiasis klausimas bus dėl praeitą jau posėdį aptartos temo dėl tabako rūkimo viešose vietose, tai bus klausimyno apžiūrėjimas ir ar jau galima pateikti visuomenį. Ir ketvirtasis klausimas bus dėl numatomo renginio ir kas dalyvaus iš jaunimo reikalų tarybos narių kovo mėnesio renginyje. Ir taip pat apžvelgsta 13 metų įvykius, planus. Tai gal apie artimiausią kovo mėnesį, kokią numatome renginiai, galbūt planai kokie jūsų? Tai 2013 metais pas mus matoma svarbiausia tokie blokai kaip darbas su nevyriausybinėm organizacijom, jų stiprinimas, įgūdžių tobulinimas, kvalifikacijos kilimas, antras tai yra šiek tiek dėmesio ir mokinių savivaldai. Ir dar vienas svarbus aspektas tai yra savanorystės plėtojimas. Tai būtent kovo mėnesį mes startuojame su savanoryste, bus atliekamas ir jau atliekamas tyrimas apie savanorystę, planuojama daryti susitikimą su savanoriu, kuris savanoriavo Italijoje, taip pat apžvelgsime tyrimo rezultatus, kokios galimybės pas mus yra savanoriauti, nes norime, kad visose seniūnijose būtų savanoriaujama ir žiūrėsime, kokie jaunuoliai gali savanoriauti ir kur jie. Taip pat jiems suteiksime mokymus, bet tai bus numatoma tik balandžio mėnesį. Ir kitas tai dalykas labai svarbus, tai mokinių savivaldos atstovų lyderių susirinkimas su Lietuvos mokinių sąjunga. Tai kovo mėnesį tokie planai numatyti. Tai tiek reportažų šio vakaro žiniose. Naujausios žinios jūsų dėmesio jau rytoj tuo pačiu metu.